Sąžininkai sunku suprasti. Prieš kiekvieną susirinkimą, prieš kiekvieną treniruotę kalbėjom apie vieną ir tą patį dalyką. Pirmiausiai, tą galvose nusiteikimą kiekvienas ir kaip komanda, kad jie, Lietuvos rytas, po tokio sukreitimo, jie išeis labai agresyvūs, jie išeis žiauriai motivuoti. Ir čia jau man kaip treneriui turbūt man reikia prisimti atsakomybę dėl nuteikimo, jeigu galiu sakyti, bet sunkiai man suvokiama, kaip galima kartais, kai Lietuvos rytas 14 taškų pelno vien tik tai iš paprasto dalyko, tu neatsitveri žmogaus, jis pasiima ir įmeta 2 taškus. Man yra nesuvokiama tokie dalykai, kai tu kovoji dėl medalio ir tu nesugebi padaryti tokio dalyko. Kai akcentuojam kažką tai didelį dalyką, 1 ir 2, ir mus visie ir tas 1 ir 2 baudžia. Bet čia man reikia prisimti atsakomybę kaip treneriui pirmiausia. Turim 2 dienas tą ištaisyti. Treneriu, Lietuvos rytas po tų visų pokyčių žaidė labai įvairiais penketais ir labai žemų, ir labai aukštų, matėm, gal sunkoka vis tik buvo prognozuoti, tikėtis, kad bus jų rotacija? Bandėm prognozuoti, kai kurie dalykai pasiteisino, kai kurie dalykai, kam ruošėmės, jie paprasčiausiai to nenaudojo. Taip kad kai kurie dalykai galima pasakyti taip, kaip ir startinis penketas gal nustebino, bet čia neturėjom problemų. Ne su tuo turėjom problemų. Turėjom problemų su individualiu savo žaidimu, tiek gynyboje, tiek puolime. Nu, manau, mano kaip trenerio darbas dabar yra per tą trumpą laiką surasti tuos žaidėjus, su kuriais būtų galima eiti į šitą karą. Šios dienos rungtynės parodė, kad su kai kuriais į šitą karą tu negali eiti. Čia man reikės padaryti šitą darbą. Mūsų visam trenerių kolektyvų. Žinot, nu, žinoma, netenkina, kai tu kažką tai esi sugalvojęs padaryti ir kažkas tai vienas nesugeba to padaryti. Vienas, jeigu tu, ir jeigu išeina kažkoks žaidėjas, yra tu vėjiesi, esi besivėjantis, išeini ir vėl pas tave toksai, bam, vėl eini į minusą. Nu, tai reikia kažkokų tai priemonių imtis. Išbandėm įvairius ir penketus, ir vienaip žaisti, ir kitaip, ir ne, čia buvo problema. Kalbame su juo ir individualiai, ir pasižiūrim jo, ir taip toliau. Sunku pasakyti, aš manau, yra, na, problema gal yra jo fiziniai būklė, kurios jisai atvažiavo į komandą. Tai gal čia manau kažkaip, tai, bet, na, pasakau, kartais labai būna tokie momentai, kad tu jį matai tokį ir treniruotėse, ir rungtynėse toks, koks jisai buvo. Vėl, čia negalime mes dabar, sakau, esam komanda, negalim pirštų į kažkokį tai vieną, kad kažkas vienas kaltas. Mes esam visi vienoj valty ir visi kovojam dėl to vieno tikslo. Taip kad, nu, čia, jeigu yra tavo forma prastesnė ar taip toliau šiuo metu, tai turi kitas tavo komandos draugas įeiti ir tą skirtumą padaryti. Manau, ir turim, taip ir pasitikim, ir Laurynu Bieliausku, ir taip toliau, tik tai vat atsiranda tokio. Aš suprantu taip, kad yra kai kurie žaidėjai, nu, jaunieji nėra žaidę gal tokiuose rungtynėse, ir yra tos abejonės kartais su sprendimais, bet jų neturi būti, raginant. Čia yra vienos rungtynės, tai yra serija, yra vienos rungtynės, taip. Gavom skaudžią pamoką, važiuojam namo, darom išvadas ir žaidžiam namuose. Taip kad čia, kaip sakau, čia sporte taip yra. Labai svarbu yra vienas dalykas, kaip tu greitai gali padaryti išvadas ir reaguoti į tą situaciją. Mes faktas, kad tą turim padaryti. Rytas žaidžia mažą rotaciją, ar galim sakyti, kad tai Neptūnui bus panašumas, ar kai tokios pertraukos rungtynėm galbūt tai nelabai jausis? Ką žaidėjams sakiau, jeigu jūs galvojat dabar, kad bus
lengviau kažkiek, tai aš galiu jums pasakyti, kad bus sunkiau. Nes faktas, kad jie, nu, kai kurie žaidėjai, kurie žaidė, mums būtų palankiau, kad jie ir žaistų komandoje. Taip kad, nu, čia išėjo lietuviai, kurie yra motyvuoti, jie nori žaisti, jie žino, kaip žaisti krepšinį. Taip kad, nu, skau prieš kiekvieną video peržiūrą, kiekvieną treniruotę, tie patį žodį. Bet jie turbūt pro vieną ausijėjo, pro kitą išėjo. Bandysim užkišti vieną ausį.